Taip, ok. Taigi dar kartą labas visiems. O, jau matau jūsų 120. Super. Manau, turėsime gerą laiką. Tikiuosi mes prie ko nors prieisime, jo, kažkokiu tai išvadu, kažkokiu įsisąmonimu. Ir pradėjau nuo dėkojimo jums. Nu, kažkas mato įrašą, kurį dėsiu YouTube, tai aišku, nemato komentarų ir visų klausimų, bet tai čia mano Facebook gali nueiti pamatyti. Arvidai, ačiū, kad gerai matot, girdit, super, nes viskas yra gyva ir taip, aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad jūs turiu. Man patinka, kai užduodu tokius gilius klausimus, mėgstat kaip aš nardyti, aš vadinu nardyti, kapstyti, tie žmonės, kurie suprantat, kad gyvenimas, taip, jisai galbūt nesudėtingas pasijaus laimingų, bet jeigu nori kažkokių tai rezultatų gyvenime, reikia nardyti, reikia mąstyti, reikia galvoti, reikia analizuoti, reikia lyginti, reikia keistis, reikia aukti. Yra ką veikti, yra ką veikti. Todėl smagu, kad jūs turiu. Gerai, tai dabar papasakosiu šiek tiek, kas čia prasidėjo pas mus. Ok. Rokai, matau klausimą, super, Rokas iš karto klausimą, bet aš noriu paaiškinti jums dabar, kas bus. Man asmeniškai, nu žinot, nu, mes visi tokie egoistai, ne, ir darome tai, kas mums patinka. Ir man patinka. Man patinka, man yra prasmė, tai mane motyvuoja, tai mane skatina tai daryti dar daugiau, rašyti knygas, vesti YouTube'ą, kurti mokymus, nu, ir įvairius verslus, bet mes dabar kalbame apie mokymus, apie tą asmeninį žmogiškoji tokią transformaciją. Ir man patinka labai nardyti. Nardyti yra kapstyti, kas yra po to, dėl ko vyksta vieniki ir kiti dalykai. Ir man to trūksta. Ir aš nusprendžiau čia prieš keletą dienų, kad kiekvieną sekmadienį dabar, nežinau, kad tai baigsis. Kažkas matė mano 100 laidų, kurias aš vedžiau, jo, ten kiekvieną savaitę, 4 skirtingas laidas, kiekvieną vakarą, nu, 4 dienas, jo. Vakare, po valandą, tai dabar aš noriu irgi panardyti, pasilgo to, senai tai dariau. Per tą laiką, kai vedžiau tas laidas, čia praėjo turbūt kokių gal 1,5 metų. Be abejo, daug ko visko įvyko, paaugau, daug ką supratau, išmokau, pasikeičiau, tapau kitokių. Ir manau, mums kartu visiems bus smagu panardyti, tas, kas irgi taip mėgsta nardyti, neieško tų lengvų sprendimų, neieško tų tokių lengvų ten, jo, tabletės, piliulės, tam, kad išspręs kažkokias situacijas, greitai čia ir dabar, už 9,90. Už 9,90, 9 įspręsti greit čia ir kad viskas būtų gerai. Todėl tikiuosi, mums pavyks kartu, nes nu, vienas, ką aš kalbėsiu, man reikia jūsų klausimų, bet aš dabar, tai nebus blitz atsakymai, tai nebus kažkokia tai, aš bandysiu įnerti tą situaciją. An kiek išeis, an kiek aš pats sugebėsiu be abejo, ir an kiek jūsų klausimas bus gilus. Tai irgi priklauso, mes čia kartu. Kartu. Tai va toks net ne iššūkis, o tokį malonumą noriu savo pasidaryti, tikiuosi ir jums patikė, bus naudinga. Taigi, gerai. Kažkaip labai šimas mane ventiliatorius įsivažiavo kompiuterio. Ok. Gerai, turiu bet kokią tiemą, nu kaip, bet kokią tiemą, taip, bet iš esmės tiemą tai yra savijugda, verslas, realizacija, ne, karjera ir santykiai. Šitom tiemos jos pagrindinės gyvenime, kiekvieno žmogaus ir uždavinėkite klausimus, aš atsakysiu, ką aš manau apie tai, kaip, kas tai yra man, arba kaip aš pasielgčiau. Ką jums daryti, aš negaliu pasakyti, tai būtų nelabai moralu, ne, vat, kad jums reikia pasielgti taip, bet aš galiu pasakyti, ką aš daryčiau. Ok, tada uždavinėkite bet kokius klausimus. Gal man pačiam net ateis kokią nors idėją, aš ją paimsiu atramėjai, be streso, papasakosiu. Turiu laiko valandą ar dvi. Žiūrėsime, kas iš to išeis, taip kiekvieną sekmadienį dabar darysiu, nežinau, nu, tikiuosi iki naujų metų. Ok. Taip, va, yra pirmas klausimas, Rokas uždavė. Kokios būtų tavo pirmos trys vertybės, jeigu reikėtų jas nusistatyti? Rokai, kaip tik šiandien aš apie tai galvojau. Aš manau, aš kaip nekeista, ne, atrodo, aš nardau, bet matai, pasakysiu, kodėl taip yra. Jeigu nori ekstraordinarių rezultatų gyvenime, ekstraordinarių, ne tiesiog šiaip savo pavalgiu, pamėgojau ir nu, tiesiog, nenoriu nieko žiais, bet tiesiog, nu, tiesiog,
kaip ten sako, žvaigždžių iš dangaus, kaip ten, nenori, ne? Tai gal taip tas vertybės ir galima įgarsinti kažkaip, tada, a, tau ramu, vat mano tokias vertybės, nu ir aš bandau prie jų taip, jo, kuo arčiau laikytis, jomis vadovautis ir man taip lengviau. Ir aš vėl dabar, ne, nersiu toliau, atrodo, paprastą klausimą, pasakyk savo tris vertybės. A, vat neįdomu pasakyti, a, įdomu panardyti, pamastyti. Bet man tai primena tai, ko aš nemėgstu labai. Ašgi kalbu nuo savęs. Jums gal kitaip. Kad tu kažkoks yra trumpas atsakymas, paprastas. Vat, kad kaip būti laimingi? Nu, tai reikia trijų vaikų. O, viskas, pasidariau, atsiprašau, jo. Pasidariau tris vaikus ir aš laimingas. Ha. Neradau nei vieno atsakymo, va tokio, va taip paprasta, va tvirtybės. Rokai nesižeis, kad aš nardau, giliai nori pamastyti. Kodėl, iš kodėl mes taip mastom, kodėl mes užduodam tokį klausimą? Gal tas klausimas, aišku, aš sakyčiau, tiesiai Rokui padėtų, bet čia yra daug žmonių, 140 žmonių. Jie įdomu, iš tikrųjų, kodėl, va, pavyzdžiui, va, vienam rūpi vertybės, o kitam rūpi ten realizacija, o kitam dar kažkokie dalykai, ne? Kodėl? Kas iš to, iš kur kyla? Ir aš visada savo užduodu klausimą, o kodėl, dėl ko aš noriu sužinoti tai, arba dėl ko aš noriu vieną ar kitų dalykų. Ir tokias kaip, va tokias atsakymus ten išėk iš komforto zonos, ten kaip save motyvuoti, kaip pastatyti tikslus ir taip daliau. Tai tokie paprastos tabletės, tokie sprendimai, tokie, kurį vat išmoksiu, vat sužinosiu ir viskas bus gerai. Tai kelias į niekur. Aš aišku visur ten buvau, irgi galvojau, kad taip yra. Ir supratau, kad kelias į niekur. Ir todėl gyvenimas, nu, galima palyginti su verslu. Jo, sako, kas yra sėkmingas verslas, ne, tarkim, tai yra tūkstančiai svarbių smulkmenų. Taip pat ir žmogaus gyvenimas, tai yra tūkstančiai svarbių smulkmenų. Mes visi norime svarbiausia 3, kokias pirmos 2, kas yra svarbiausia, jo, knyga, kuri pakeitė gyvenimą, mokymai, kurie tave ten, nu gerai, nu jie tam etapė, jo, gyvenimo, jie buvo wow, bet po togi pasikeitė ir po 10 metų prisiminė ir galvoja, easy, ten nieko tokio nebuvo, tada tai buvo. Tai kokią knygą pakeitė mano gyvenimą? Visos. Aš šiai neskaitau. Nu, atsiprašau, bet aš neskaitau tos tokios, kur pamalonį tarką. Aš skaitau, įdomu, kas mane priverčia sumastyti ir pamastyti ir pasikeisti. Tai visos pakeitė. Visi tūkstančiai knygų, kur aš perskaičiais. Todėl būkite atsargus su savo tokiais, nu, aš pats bent jau atsargus, su tokiais norais arba klausimais. Aš tai klausiu, kas tai manyje nori tai sužinoti? O iš kur man išdygo toks noras arba toks klausimas? Ir vat sužinosiu vat kažką, trys vertybės kokias tarkim svarbiausios. Kodėl, kas? O dabar sužinosiu ir ką, kaip man tai padės? Ką, bandysiu kopijuoti? Ar lyginu save su kažko kitur, galvo, a, aš irgi normalus, kietas, ar nekietas, ar dar kažkas. Ar... Bet grįžtant prie klausimo, aš galvojau kaip tik šiandien, ir kaip nekeista, pabaigsiu, ką pradėjau, aš nesu analizavęs gilį. Aš nesu analizavęs gilį savo vertybių, nes man niekada neprireikia gyvenime jų, kad vat aš taip suprašiu, kad vat, jeigu aš įsiaiškinsiu, va tada jau pavarysiu. Vertybės nori, nenori, vis tiek veda mus ten, kur mes einam. Ir jeigu mes einam ne ten, kur norim, tai keisk kryptį, ne, ta, nežinau, jo, keisk aplinką, jo, keisk strategiją, keisk planą, keisk tikslą, ne, kad pradėti eiti ten, kur tu nori. Jeigu tos vertybės blogos, nu, tarkim, blogos, nu, nežinau, kas yra blogos, ne, ką daryti dabar? Ir aš manau, kad čia galbūt, nežinau, kojas tos kyla iš tokių vat, populistinių, kaip kas pas mus, vat, kaip tikslus buvo statyti, ne? Vat, tu atsirašyk tikslus, ten, paskui motyvacija buvo, išeik iš komforto zonos, ten, nežinau, išmok medituoti, išmok motyvuoti, išmok būti lyderiu, ne? Ir tai tokie dalykai, kurie tokie populiarūs. Populiarūs. Aš populiarumų niekada nesivaikiau, nes jis dažniausia būna neadekvatus ir nepagrįstas. Nedekvatus ir nepagrįstas. Taigi, baigiant, aš nesu dar, aš tiesiog, aš maždaug turiu savo vertybės, bet aš tik pradėjau gal apie jas galvoti savaitę atgal. Maždaug, savaitę kodėl. Šiandien vėl galvoju apie jas.
šiandien vėl galvoju. Pakelsiu šitą klausimą gal gale metų. Gale metų, kad, nu, nežinau, pasidalinsiu šią analizę, kas tai yra. Kol kas aš manau, kad suklaidinsiu jūs, jos nebus tikros. Nes aš tik tai nesenai pradėjau galvoti apie jas iš vis, vat, kas tai yra. Aš suprantu, kas tai yra, aš suprantu, apie ką kalba žmonės, bet nemačiau niekada pas kažkokius didelius žmonės, mano mokytojus, ar dar ką nors, kad tai sureikšmintų. Kad vat, vertybės suvokus, tada tu jau čia viską pakeisi savo gyvenimą. Darbas, noras, vidinis tas noras, ta vidinė motyvacija, svajonės, disciplina, valia, niekada nepakeitė nieko. Tai yra geriausia, kas gali būti gyvenime. Nesvarbu, kad tu ten suvoksi apie save. Nesvarbu, kad tu suvoksi apie save. Nu, suvoksi, kad aukščiausiai lygio vertybės. Kaip pas Bill Gates'ą, Dalai Lama, nežinau, Martyrą, kaip Liuterį Kingą, ne? Ar pas, nežinau, pas ką tik norit, Būdą, Kristų, nu ir ką. Nu, vat suvoki, vat tokios pačios kaip pas jūsų ten super autoritetą. Ir ką? Mažiau reikės art, mažiau reikės daryti. Gal todėl ir nelabai tai taip plačiai paplytė, kad žmonės apie tai, tie, kurie kažką pasiekė, jie apie tai kalba. Atkirpki dėmesio, apie ką kalba žmonės, kurie yra nu, pasiekė, neturi jūsų autoritetą. Apie ką jie kalba? Jie nekalba, kad suradau savo vertybės ir tada pavariau. Bet pasidalinsiu. Kaip jis aiškins. Ok? Taip. Taip, draugai, tai tarp kitko, prašau, labai ten buvo kažkai moteris, nebai nustabė už konspektavo. Tai yra tiemas, į ką aš atsakinėjau. Būčiau toks dėkingas, nežinau, jeigu tai padėtumėt man padaryti dar tokį tiekstą, tai nežinau, kažkaip atsidėkočiau, kažkokias padavanočiau mokymus, dar ką nors, jeigu tai padėtumėt vat, bent kartą į savaitę, vat, kai aš vedu, tai tikrai padavanočiau, ką nors įsirinksit. Padarykit 10 tokių ir tada galėsit įsirinkti dovaną. Jūratė klausia, aha, vertybės ir apie savivertę. Irgi visiškai šią savaitę, kas sekmadienis pas mus, ne, šią savaitę apie tai kalbėjo, labai įdomiai, labai gerai, labai gerai. Tai yra savivertė, jos esmė kaip apčiuopti. Liuks, geras klausimas, nes labai nevos daug labai yra. Savivertė ir savęs įvertinimas dažnai būna neadekvatus. Pasakysiu, kodėl. Nemėgstu prisiminti, ką aš analizavau ir ką aš kalbėjau apie tai nesenai. Mėgstu iš naujo pagalvoti. Jo, pagalvoti iš karto čia ir dabar, o ne prisiminti ir atsakyti. Dažnai ta savivertė tai yra nevertinimas kažkokiais adekvačiais matais, nu, adekvačiais, jo, kažkokiais algoritmais, jo, kažkom technologijom, o tiesiog mano nuomonė apie patį save. Ir todėl, Jūratė, yra būna painiava. Aš manau, pažiūrėjus, aš vėl imu pačios klausimą kaip motyvą atsakinėti šią temą. Jo, nieko nenoriu žaisti, nes aš nežinau jūsų istorijos. Bet atsakinėjau kaip žmogų. Ir iškės, aš vertas daug. Mane neįvertino. Aš daug darau, aš taip manau. Aš tik manau, aš pats. Ne kiti. Ir va čia problemos. Žmonės nelaimingi dėl to, kad jie vertina save, pavyzdžiui, per daug. Kiti nelaimingi, kad jie save nuvertina. Ką daryti su tom? Kaip gyventi? Iš tikrųjų, nuolatos pilna problemų. Arba pasikėlė žmonės, ne, kaip sako liaudiškai, ne, tai yra wow, aš čia, aš, ar rezultatų nėra. Gal, ką tu čia dabar, jeigu tu nieko nesi pasiekęs. Ir atvirkščiai būna geras žmogus, talentingas žmogus, stiprus, adekvatus, nepasitikė savim, bijo kažką daryti, bijo pradėti naujus dalykus, bijo, nežinau, susipažinti, bijo veikti, sėdi, susigūžė, susidaręs. Ja? Ką daryti? Pirmiausia, reikia surasti kažkokią tai nu gal ne atsvarą, bet surasti kažkokį tai įrankį, kaip pamatuoti savo vertę. Čiagi mes kalbam apie kokią mano vertė. Ja? Kokią mano vertė. Savivertė, tai savivertė. Aš save vertinu. Net, nu, žodis, lietuvių kalba nustabus raktas, ne? Savivertė, save vertinu.
Jo, o kita vertė galėtų būti. Jo, kita vertė kiti vertina. Tai dabar, kokia mano vertė, kaip ją nustatyti? Ir čia jau chaosas. Didžiulis chaosas. Pagal vertybės, pagal aplinką, pagal socialinę padėtį, pagal ką mano kaimynai, ką mano kolegos, ką mano giminė, ką mano draugai. Ir jūs iš vis pasimesit, jeigu eisit klausinėti kitų, ko jūs verti, nes vieni iš jūs išauksins, kiti pažemins, kiti iš vis nekreips jūs įdėmėsi, ne? Taip pat ir save galima įsukti į iliuziją. Tai kaipgi pamatuoti? Kaip pamatuoti? Pamatuoti galima? Galima. Pagrindinis matas – vidinė laimė. Nuo gyvenimo kelio, kurio tu eini. Vidinė laimė, ant kiek tu laimingas, tuo keliu gyvenimo. Gyvenimas gi kelias, kiekvieną, laikrodis tiksi, minutės eina, valandos eina. Kurio tu eini, ant kiek tu jautiesi laimingas. Viskas kita neturi prasmės. Ir pagal šitą geriausia, ir man, čia man, mano toks, ne? Ir man realiausiai vertinti save. Viskas kita neaišku. Turtingas pagal ką? Palyginus su kom? Protingas palyginus su kom? Aš labai protingas palyginus su ko? Su tarakonais, kurie gyvena virtuvėje, negyvena, bet tarkim, kur nors ten Rusy. Aš, o palyginus su kokiu ten Voronu Buffett ar su kažkom, tai aš idiotas, ne? Tai ir ką tada? Pažiūrėti tarakonus, nu žiūrėkit, prisimenat, yra arba geras instrumentas, šiai pasakoju. Norit pasijus gerai, pažiūrėkit žemyn. Į žmonės, kurie gyvena, nu, kažkaip prašiau negu jūs. Nežinau, kokie jūsų kriterijai. Atlyginimas, laimė, sveikata, ten, nežinau. Norit blogai pasijust, blogai. Pažiūrėkit į viršų, kaip kiti žmonės gyvena. Wow, aš negaliu savo to leisti, arba aš nesuprantu to, arba aš ten neturiu to, nesvarbu. Kažkaip. Todėl man vienintis kriterijus tai yra kelias, kurio aš einu ir aš jaučiuosi gerai. Laimingas, nu, ten, nežinau, realizuotas, pasiekęs ir taip toliau. Viskas. Ir pagal šitą galima save vertinti. Patį save. Jeigu jūs ten dienos bėgyje, ne minutės nepasijutot laimingų, arba sakyt, o, super, jėga, kaip gerai, fainai. Nekalbu apie tas emocijas, jo čia kaip kiekvienam savai. Tai tokia ir vertė, taip ir reikia vertinti. Tada aišku, kad tada reikia keistis, kad gyvenimą pripildyti džiaugsmu, gerom emocijom, kažkokiais įvykiais, ne, kažkokiais stebuklais, tai kas jūs džiugins. Ir tada iškart lengvai tai keisti. Viskas kita, tu galima vaikytis kažkokiu statusu, kažkokiu tai, kad negyvent blogiau negu kiti, blogiau negu kiti, ne geriau dar čia, jo, dar, kad ne blogiau negu, kaip pas visus. O geriausia yra taip, ir tai aišku sunku, nes įtaka aplinkos, a visi žmonės skirtingi, jie įtakos, jūs sakyt, nu man yra gerai, va dabar, o tu prasakyt, tu ten gali daugiau. Arba atvirkščiai, man gerai ir patinka, kaifuoju, kaip siekiu, daugiau, rizikuoju, ne, dar, o kiti sako, nu kam tau, užtenka, nereikia, kas tu yra. Nu, jeigu ne, aš būsiu nelaimingas, žmonės įvairūs. Ir todėl matas, ta vidinė tokia laimė. Ne hormonė, hormonė, ne dar kažkokia sutopinė, tokia, kuri kas yra, hormonė, nu pamatokit ją, nu kaip pamatot, nu kaip, aš hormonė, kas tai yra, hop, ten paskamino kas nors, ir jau hormonė dingo, ne, tai geriausiai vat matuot, dieną pragyvenai, tarkim, visą po super diena, po to žiūrėk dvi dienas, paskui savaitė per mėnesį, paskui mėnesis per metus, ne, ir taip galima išėti, kad gyvensi, sakysi, o, tada, nes vertėgi reikalinga man pačiam. Man pačiam. Pirmiausia. Kitos. Jo, kitos tokios. Kitų žmonių kriterijai. Sistemos kriterijai, ne, kurie įvertina jūs pagal kažkokius šablonus, pagal kažkokius tai kriterijus. Nu tai, jeigu jūs, nežinau, gerai vairuojat be varijų ir esat taksistas, nu tai jums ten uždės žvaigždutė. Jūs gausite daugiau klientų.
paprastas įvertinimas. Bet čia buvo Jūratės turbūt klausimas apie tai, pas jie buvo, ką aš pirmai pasakiau. Visi kiti įvertinimai labai lengvi. Tiek kiek jūs mokat atlyginimą, tiek jūs verti. Viskas. Čia lengva, easy. O tą, ką aš pirmai, ten sunkiau. Rasa užduoda klausimą. Labiausiai vertinamos moters savybės vyro akimis. Aš negaliu už visus vyrus atsakyti. Labai sudėtinga. Na žiūrėkit, pirmiausia, vis tiek reikia pamatą po kojam pajusti. Yra trijų rūšių santykiai. Aš nevertintojas kaip geriausia. Aš konstatuoju faktą ir renkuosi savo, jūs galite įsirinkti savo, geriausia jums tinkantį modelį. Santykių, ar nežinau, verslo, ar taip toliau. Nesvarbu. Gyvenimo. Yra partnerystės santykiai, partnerystės. Kada lygus? Abu sprendžia, abu uždirba, abu tokie patys, ne, abu prisima atsakomybės, nu, pavienodai. Tai tokiam vyrui, moteris, kuriam tokie santykiai yra gerai, jam reikės tokios moters, atsakingos ten, tokios kaip jisai. Ir tai įeina tos visos vertybės. Nes dabar apie tas vertybės įsiplėsti čia. Reikia, kiekvienas vyras pasakys skirtingas. Yra santykiai, kada vyras dominuoja, bet tai neblogai prasme kažkokia, ne, o tiesiog dominuoja, tarkim, jis prisiema, nežinau, nu, pasidalina atsakomybę. Pagalant idėją, kada partnerystė, tai to lygios atsakomybės, po lygiai. Jie tokie vienodai. O kada dominuoja vyras, jis daugiau prisiema kažkokios. Dažniausiai tai, aišku, būna materialios, nu, tarkim, ten daro verslą, uždirbo pinigus, nu, moteris ten, kažkodėl atrodo kitiem, kad moteris tokia nuvertinta, bet tikrųjų, nu, nežinau, viską kitą prižiūrėti yra daug dėvė, turbūt nelabai vyrai norėtų apsikeisti, bet tarkim, ne? Aiškas, sakykime, jisai toksai daugiau lyderis, jisai sprendžia, jisai prisiima atsakomybę už galutinį sprendimą. Tokie santykiai. Tai tam vyrui, gi netiks tą, kurį nori lygių santykių. Netiks. Jam reikės to, kurį, nu, šiek tiek pasiduoda, paklūsta, kaip čia, nu, visus galit patys įgarsinti, ko reikia tokiam, kur jo, ne. Yra atvirkštinis variantas, kada moteris dominuoja, o vyras paklūsta, prisitaiko, jo, laukia sprendimo ir taip toliau. Viskas. Ir žiūrėkite per save, kokie jums santykiai teikia džiaugsmą ir kurie jums priimtini ir geri, ir jūs jausitės super. Ir tada iškokite tos antros pusės su tom savybėm, kurie tinka, va tom tokiu santykių modeliu. Yra vienas, vienam iš trijų. Ernestas klausė, kaip jums dan pieną, nežinau, kas toksai. Taip. Artūras klausė, iš kelių mokytojų jūs mokinotės? Iš esmės, iš kokių 4-5, bet intensyvumas skiriasi. Būna, kad aš ten pusmetį arba metus iš vieno vos ne 8% 9, po to kažkas pasikeičia ir aš iš kažkokio kito, ne, nes, pavyzdžiui, yra koks nors visiškas ezoterinis mokytojas, ne, yra koks nors, pavyzdžiui, toks kaip dvasinis gilus, yra grinai biznio, verslo, kur ten tie visokie ten tik tai sistemos, algoritmai, skaičiai tokie, yra santykių. Santykių galima, aš taip įgarsinu, jau ne mokytojas, o tiesiog santykių. Nu, santykių, ne, moteris vyras, vat visi šitie santykiai. Tai būna, čia jau nėra vieno, tiesiog, nu, kažkaip išgaudai kažkokią informaciją, kad kuri gal prilimpa, priverčia apmastyti, kažką pakeis, kažkaip permastyti. Tai manau, kad taip vat apie 4-5, bet sakau, taip vat, matyt to, ko gyvenime trūksta man tam etape, aš neprisirišu lengvai, jo, vat ko trūksta, tai aš tada kaip kempinė sugeriu, jo, ir ir kas labai svarbu, kas man patinka, kodėl man reikia mokytojų, ne, nes gyvenime yra įvairių sunkumų, yra visokių situacijų, problemų, ne, nu, kur, kas yra problema, kada nevyksta tai, kaip tu nori. Iš tikrųjų, problemų nėra gyvenime, tiesiog nevyksta tai, kaip tu nori ir viskas, tiesiog, viskas, nėra blogi, tiesiog, nu, neįvyko tai, kaip tu nori, viskas, paprasta, bet, nu, bet pas mus čia jau tragedija, stresas, problema, realiai tik tai tiesiog. Ir nuo mūsų asmenybės masto, žinot, kaip sako, asmenybės mastas nustatomas
problemos dydžio, kurią jis sugeba išspręsti arba kurį išmuša iš vėžių, nu tarkim, kur jam problema. Tai vat mastas asmenybės. Kažkam, nežinau, ten išėjo, lyt pradėjo, jam visą dieną sugadinta, nes jis galvojo, kad saulė švies. O tokia, arba ten kažkas ne taip pažiūrėjo, arba ten, nu nežinau, ketina ten televizorius pyksta ant politikų, arba ten, nežinau, dar ką nors, jau viskas, jau vakaras sugadintas. Nu, suprantu, asmenybės mastas. O kažkam kosminiai dalykai vyksta ir jie atsilaiko ir juda toliau. Todėl ir paskutinis apie mokytojus, tai yra, kad motivacijos. Pat būna gyvenimegi sunku, tu įsijungi, pamatai tos stiprius žmonės, kurie ypatingai pasako savo gyvenimo kelią, tu supranti, kad net šiaip čia kažkokia motyvacija, kur kažkaip berniukai, ten mergaitės atėjo, perskaitė 3 knygas, nieko gyvenime nėra matę, pasiekė, jie eigegei, ogogo, mes čia 3 būdai, 6 žingsniai ten, taip toliau. O tiesiog nurimti dėdės, kurie ten 10, 15, 20 metų įsima to pačiu, eina link savo tikslo, rodo, kaip klysta, griūna, ir tu gauni tokias motyvacijos postumė, kad su tam viskas gerai, kad tu gali irgi susitvarkyti, kad ir jiems ne viskas gavosi, ir pas jos problemos būna dažniausiai daug didesnės negu pas tave. Ir tu galvoji, su mani viskas gerai, varau toliau. Tai va, Artūrai toks atsakymas. Artūras sako, aš netikiu, kad pas jūs į visus klausimus ateina atsakymai iš širdies. Nu, jie neturi visada ateiti iš širdies, nes yra atsakymai, kurie reikalauja logikos, proto, ne, yra atsakymai, kurie reikalauja pojūčio, pavyzdžiui, dažnai, pavyzdžiui, santykiai. Nu, kokie tu ten protas įjungsi, ne, o šitas žmogus tau tinka, netinka, nu, yra kažkoks toks emocija, ne, kažkas tokio meilė vadina, ne, bet taip, būna taip su verslu, man su žmonėmis būna, kurios aš priimu pas savo į projektus, nu, dažnai, ne tai, kad dažnai, iš tikrųjų labai retai, jo, bet kartais išsiduriu, jo, nu, yra Artūrai tokie dalykai, kurį turi priimti, nu, pagal intuiciją vadinamą, jo, pagal širdį, kartais pagal protą, pagal logiką, kartais turi priimti sprendimą, ką pasako tau kiti profesionalai, specialistai arba tavo komanda, neturi visada ateiti iš širdies, nu, žinai, čia žinai, nu, negalima, manau, kad susižalosi greitai. Taip. Aha, Gydžius gerą klausimą uždavė čia iš turbūt verslo pusės. Apie komandos rinkimą, nu, turbūt formavimą, ne? Ar yra kokie principai renkant komandą savo veiklai? Kaip rinkti komandą, kai dar neturi rezultato? Turbūt, nu, turbūt negali mokėti jiems pinigų didelių. Jo? Nes siekti rezultatą vienam, kažin, ar įmanoma. Aišku, kad neįmanoma vienam, nu kaip vienas padarysi. Nu, amatininkas gali, nu kodėl ne, gali auginti braškės, gėles, vežti turgų. Gali daug ką daryti vienas, bet čia man amatininkystė, ne verslas. Rokai patikslin klausimą, kas yra tas nišų savok ir likimą. Kažkaip skirtingi dalykai. Egidijo visi, žiūrėkit. Kai formuoji komandą, jeigu norės suformuoti ir kad žmonės prie tave eitų, turi būti lyderis, turi būti turėti charizmą, turi būti energija iš tavęs. Tai yra pirmiausia, nes žmonės yra energijos, jie turi tikėti tavim, kad tu susitvarkysi, kad tu kietas. Ir ne visada tas backgroundas, tarmi ta patirtis tavo, ar atlyginimas geras, nu, ar eisi už gerą atlyginimą pas niekšą. Nu, visi kiti pasirinka mažesnį atlyginimą, bet pas įdomų žmogų, gerą žmogų, ne, kažkokia tai perspektyva. Tai reiškia, lyderis, charizma, ne, ant jos teks temti žmonės, tol, kol nepradėsi uždirbti pinigų. Taip daro visi verslininkai, visi lyderiai, kurie kūrė komandas, kai neturi pinigų. Nu, neturi pinigų, nu, negali mokėti, ne, po 3 gabalus eurų į rankas, ne, ir va tada prisamdysiu profų. Nu, va, nu, negali, o norisi kažką veikti, norisi kažkokia profų. Reiškia, turi būti labai charizmatiškas, labai lyderiškas. Turi motivuoti jos, jie turi tavim tikėti, jie turi eit paskutavę. Toliau, antras dalykas, čia tik du dalykai yra, nesudėtinga šitas klausimas. Antras tai yra vizija. Vizija, nu, pakeis pasaulį ir išneš šiukšlės. Žinot, kaip sako, vieniems sako gyvenimo kelias iki bulkinės, o kitam aplink pasaulį. Aišku, kad tu nori iki bulkinės,
Nu, tai tokių ir surasi. A, jeigu aplink pasaulį, nu, tai ir tokių surasi. Tai va čia irgi svarbiausia dalykas, ką tu rodai jiem, kur tu juos nori nuvesti žmonės, ne? Kur jūs einat. Ir jeigu tu tą matai, tu tik jį, žmonės eis. Žmonės eis. Bet va tokių dviejų reikia dalykų, kai negali pasigirti kažkokiais pasiekimais, kad jiems patikėtų, kai negali garantuoti gerą uždarbio, ne, nes nėra rezultatų, tai yra nėra uždarbio, ne, versle. Tai tik tai taip. Tik tai taip. Taip, Rokas klausia, kaip jūs suprantat nišą sąvoką ir likimą? Pažiūrėsiu, gal jis pakomentavo, ne. Matot, nišą sąvoką, man yra niša, tai yra kaip versle niša, ne, nu kaip sritis. O likimas, tai čia toks, nežinau, likimo šisės nelabai aš priimu, toks likimas kažkoks. Aš, žinot, nemėgstu likimo, nes tada galiausiai toks, kad kažkas mane valdo ir kontroliuoja, arba aš nieko negaliu pakeisti ir su manim vat, gali atsitikti bet kas. Nu tada iš viskam iš namų išėjti, tai nieko nepakeisi. Fatalizmas, determinizmas ir taip toliau. Tos visos tokios, ne. Mangi aš esu tikras, kad mes esame 99% kabliukas 9, mes esam savo likimo kalviai. Viską, ką jūs darote, tai yra jūs atėjote prie šitų įvykių, taškų, gyvenimo, sąlygų, jo, ir taip toliau. Ir yra kažkoks mikro toks, kad ten jie ir nukrito plytą ant galvos, anuliuoja, nereikia, aišku, to, ar ten dar kažkas. Nu, būna įvairių dalykų. Man irgi būna įvairių dalykų, kur aš tiesiog, nu, pažiūrėjau, koronavirusas, ne, karantinas tas, kaip buvo. Nu, tiesiog, nu, niekas, nu, tiesiog neįmanom buvo suplanuoti. Ir jisai bats, jis buvo tas procentas į neigimą pusę. Aišku, pas mane būna ir teigimų, jo, kur tu netyčia su kažkur, kažkaip, kažką ir, o, vau, geras. Irgi. Bet jis yra, nu, labai mažas. Labai mažas. Visi galvoja, kad likimas, nu, arba, kad turi pasisekti, sako, verslės. Nu, pasisekti, galvojasi, kad 99, o jūs daro tik 1%. Vat 99 tai čia yra sėkmė, o vienas jūs. Tai čia kas, čia vienu pirštu judini ir tada, ką, ir laimėjai milijardą ar kaip? Ne, 99 jūs ir dar 1% gal. Bet kas yra fainai tokio strategijų, kodėl aš o taip galvoju, ne, o toks mąstymas. Nes 99 prisimtų atsakomybę, aš tikrai turėsiu jau rezultatą virš jo visų lūkesčių. O dar jeigu pasiseks, bus ekstra. Bus puh. Bet aš jau garantuota. O tas, kuris sako 99, turi pasisek. Nu, gyvenimas, kaip bus, taip. Tai jisai turi tą tokį, vat, vos išgyvena. Aš taip mastau. Taip. Taip, Rasu uždavė, kodėl, kai moteris renkasi savo gyvenimo draugą, iš keletą gerbėjų, vadinama negražiai, o vyrai šaunuoliai, kad nebūna su bet kokia. Nežinau, labai sudėtingas klausimas. Jis pas mane daugiau toks ne analitinis gal atsakymas būtų, o daugiau galbūt pagal moralės normą, normas mano, pagal mano kažkokį tokį auklėjimą ir taip toliau, kad nu, vyrai netgi, matot, aš dabar kaip Alė pateisinsiu vyrus, ne, nu Alė, kad jam ten, nežinau, galima turėti haremą, o moteriai ne. Bet aš tai irgi analizavau, kadangi mane tai kabino ir aš galvoju, aš teisius ar ne, kad iš tikrųjų ne tai, kad aš pateisinu, aš nepateisinu, bet kodėl vyram atleidžiama ir kodėl moterim ne. Yra labai daug tokių dalykų, yra daug visokių tokių dalykų, kurie parodo pirmas dalykas, nu moteris, kiekvienas vyras, kuris turi santykius su ja, kaip čia santykiauja, turbūt ne, seksą paprašiau, palieka pėdsaką genetinį. Atitinkamai, jeigu tai buvo nelabai geri vyrai, alkoholikai, ar vartojo narkotikus, ir kokie nors dar, jie palieka genetinį kodą. Ir net vaikas gali gimti panašius su tos praeitus, o ne dabar. Nu, pavyzdžiui, toksai, nu, mediciniškas dalykas. Jis yra išsiaiškintas per arklius. Nes būdavo taip, kad, pavyzdžiui, arkliai, veisliniai arkliai, ne, pavyzdžiui, ne. Ir kažkas pabėgo arklys ten, kur nors po kažkokios tai džiunglės lakstė, grįžo ir viskas ok, gimė, nu, kaip arkliukas, ar kaip čia pasakyti, ne, gimė ten, nu, žirgai, o po to bat zebra. Nu, tarkim, matosi, kad kažkoks, tai yra, reiškia, gali net persiūti kitą kartą, tai yra nesvarbu, kiek partnerių gali būti, nu, neaišku, nuo kurio gims. Va, tokia yra, nu, daryti tokie tyrimai ir taip toliau. Toliau yra dalykas toksai,
kad nu, moteris dėja turi trumpesnį resursą savo. Ir gamta nustačius ciklus. Ir kas yra nu, ciklai ir kam, kaip ką. Nu, tai reiškia, ko švaresnė, ko jaunesnė, to geresnį palikonį, reiškia, geresnė sveikata, tai toliau, ko vyresnė. Pas vyrą ilgesnis. Nežinau kodėl. Pas nu, ilgesnis. Ir net kažkaip dabar liktai eina link įrodymų, kad iš tikrųjų net nuvelesniam amžiui net geresnis, jo, ne genetinis kodas, bet intelektas. Nes dabar reikia ne fizinių parametrų gerų. Nu dabargi ne fizinių reikia, kad būtų ohoho ten, iš ko tai išstoto. O intelektualių. O tai aišku, kad 18 metų jo tėvas, nu nieko nėra jokio, ne? Ir ten, nežinau, 60 kaip pavyzdys, tėvas. Patirtis, genetiniai kodai, ne, ir taip toliau, taigi persidodai, nu ir reiškia, daugiau intelekto pas vaikus ir taip toliau. Nu, tiesiog ieškokite įvairios informacijos. Matot, aš mėgstu nardyti, jo, aš mėgstu ten, vat, nenoriu nieko tikinėti, čia mano kažkokie tokie atradimai. Kas giliai pažiūrim, tai irgi, nu, nedurni, pavyzdžiui, tos šalis, kurios, sakykime, mažiau pasiduoda visom tom populizmu, to visų lygybėm, tam visiems iškreipimus ir taip toliau, laisvas seksas, čia ten gyvenk šią dieną ir taip toliau, tai yra tos visos rytų, arabų pasaulis. Pažiūrėkite, nu, moteris iš vis, nu, jinai turi pirmą ir paskutinį vyrą, turi tą genetiką gerą, turi pas juos ten po 15 vaikų šeimoj, nėra lygų, genetinių lygų nėra, taip toliau, taip toliau. Tai yra nerealiai sveikos tautos. Ir jūs žinot, kad musulmonų pasaulis yra milijardas žmonių. Žinot, kad 5% tik tai pasaulį yra baltavodžių. Nors gyvena jie geriausiai už kitus. Bet jie ištvirkauja. Ir taip sugadina genetinį kodą ir išmiršta. Nu, čia labai plati tema. Čia net aš nelabai norėčiau va, taip per laivą kalbėti. Daviau tiesiog užuominų tokių, pasieškosit, surasit savo kažkokį atsakymą. Taip, Vytas klausia, kaip suderinti santykius ir pinigus? Labai platus klausimas. Tai yra nesusiję dalykai, šiaip Vytai. Man nesusiję dalykai. Santykiai yra santykiai, šeima yra šeima, pinigai yra pinigai, versas yra versas, tai nežinau, hobis yra hobis. Tai yra nesusiję. Nereikia plakti šito. Ir dažnai būna, ypač kas vat, versle arba daug dirba, dažnai būna atsineša darbą namo. Ar reikia kas lengsti peržingiai, pas tave prasidėjo šeima. Vaikai, bendrauti, neš kokių problemų. Problemos ten, viskas ok, ten. Todėl turbūt suderinti reikia, kad jos nederinti, ne? Mano toks atsakymas, ne? Suderinimas geras tada, kada tu nederini. Tai yra ten, čia. O toliau, jeigu tu kalbė apie šeimos biudžetą, tai aš sakiau apie tai. Ar tu dominuoji, ar moteris dominuoji, ar jūs partneriai. Nu, vėl grįžtam, aš jau atsakiau. Taip, ok. Ar tiesa, kad daugelis turtingų žmonių, pavyzdžiui, kaip Kiyosaki, susikrovė turtų iš knygų rašymo? Nu taip, daugybė žmonių, taip, taip. Nu matot, nu jo, aš nežinau, matot, man šitas klausimas irgi toksai įdomus. Aš pats tokį vat atsakymą net neturiu. Šiaip, jeigu, nu, aš visai galvoju, netarkim, pavyzdžiui, vat, aš irgi taip pat, ne, aš atrodo, lyg tai knygas rašau ir pradavinėjau, bet tik tai vat, šiais metais pasirašiau sutartį su Alma Litera, ne, ir jinai vat, spausdys mano knygas, ačiū Dievui, nes aš tingiu pradavinėti, aš nenoriu, ačiū, kad jūs perkat skaitot, bet, nu, nežinau, ar aš atsakyčiau, jeigu kažką sakytų, mes pradavinėsim pa visą pasaulį ir tu uždirbsi ten 10 milijonų metus, kodėl ne, a ne, toks kaip ir, taip, taip aš nu, galvoju apie tokį, bet aš vat, kažką dėl to nenorėčiau daryti. Jo, kažkaip taip. Bet aš suprantu klausimas, iš kur, kad atsieit žmonės, kurie neturi gyvenime jokių rezultatų, atitinkamai kaip pagal moralę, sąžinę, jie neturėtų mokinti kitų žmonių, jeigu tu neturi rezultatų. Nu, tarkim, tu negali mokinti žmogų, kaip uždirbti milijonus, jeigu tu pinigų milijonų neuždirbai, tik uždirbai parduodamas savo knygas, kuriuose tu mokini, kaip uždirbti milijonus, nors tu neuždirbai. Ir aišku, čia kiti patrolina, kad ten Freudas baigė psichuškiai, nors jisai tipo psichologijos gūrų. Tas, kuris populiariausia knyga apie vaikų santykius, tai vaikus į vaikus namus atidavė. Ten yra nu, labai daug liūdnų tokių istorijų, kur žmonės, ne, iš tikrųjų, knygas pardavinėja ir pardavinėja tą tėmą, kurios pas jos būtų, turėtų būti ideali. Nu, to taip, kaip tu gali mokinti to, kad tu nemoki, ne? O pas jos ten labai blogai.
Bet matot, draugai, čiagi ne problema pas Kiyosaki ar ten pas ką nors dar, jo, ne problema. Problema pas mus, kad mes pasiduodam visokiem nevykėliam, neišanalizuodami jų gyvenimą, o jie rašo, nu ką veikia, ką darė, taip toliau, nors Kiyosaki knygos jos geros, aš neskaitęs, bet kai girdėjau, tai nu, labai rekomenduoju ir taip toliau, labai. Man atrodo, jisai parašęs tas turtingas, jis varšas tiek, nežinau, kažkas parašęs tą knygą, man atrodo, jisai ten labai gyrė visi, ten labai labai, nu. Ir tada aš einu prie trečio dalyko, ne? O kiekvienas gali mokinti. O kiekvienas turi savybių mokinti žmonės. Jo, algoritmiškai, išdėsyti informaciją, sugebėti sukurti tokias metodikas, kad žmogus galėtų ją įsisąmoninti, suprasti, pakontroliuoti, ne, ir taip toliau. Ar kiekvienas? Ne, tai yra tam tikras talentas. Tai gal tada gerai, jeigu tie žmonės turi talentus ir tos knygos keičia kitų žmonių gyvenimus, koks skirtumas, koks jų, nu, kas pas juos praeity, nu, uždirbo iš tų knygų. Kodėl ne? Aš suprantu, iš kur, aišku, kai mūsų mokyklo mokino mokytojai, kurie gyvenime nėra nieko pasėti, gyvena dažniausiai su 5 katiem, ten ne vaikų nieko neturi ir čia tik tai dominuoja ir bando iš vaikų tų išspaus, gauti kažkokio tai pasitenkinimą, kad bent aš čia autoritėtas. Bet priverstinis, nenatūralus, nu, žinot, yra natūralus, kurį tu gerbia, yra priverstinis, turbūt, per prievartą, kur tu turi gerbti. Ir mes iš to galvojam, tai dabar kodėl jie mokina, jeigu jie patys, bet nežinau, toks. Aš mokinuosiu iš praktikų. Aš nesimokinu, mane niekada nepatiko teoretikai. Tai yra, nu praktikas, man norisi praktikas, nes matot, aš supratau tokį dalyką labai senai. Prieš kaip atėjau iš jūsų tą mokymosi, aš lavinu save ir mokinuosi ne taip ilgai. Aš kokiu gal tik, kokiu gal 10 metų atradau savo, kad o, dėka mokymų, mokymosi, ne mokymų, kaip aš mokinuosi, aš galiu pasikeisti į kitą žmogų. Wow, nu tik 10 metų, ne 50. Verslauju, tai aišku, aš ten visą gyvenimą. Keliauju, verslauju, taip toliau. Bet vat būtent, kad mokintis, dėka žinių, aš galiu tapti kažkokiu kitokiu, kad žinios yra tai, kad aš galiu sužinoti viską. Ir aš galiu rasti atsakymus į visus savo klausimus. Puh, tai 10 metų. Nežinau, toks. Sakau, man sunku, kartais sunku, ne, vat kartais aš taip lengvai atsakau tą klausimą, ne, taip. Nu, man nebuvo ten kažkokio problemų. Jo, man buvo dvasiniam pasauliu, buvo šalies tokių mokytojų, ten, kur ten stogai nučiuožė ir taip toliau daug ką praėjęs. Vat, tai jeigu taip kažkas gal prisiskaito tų knygų, prisimotyvuoja, ten prisirašo su knyžu paveiksliukų, prisiklijuoja ant sienų ir taip toliau ten ir galvoja, kad viskas bus gerai ir dar kaip nors. Aš užjaučiu tada, jeigu ne tokie dalykai vyksta. Aš skaitydamas knygą nedariau niekada. Man aš skaitydavau ir aš galvoju, nu, apie ką čia. Kodėl, kas, kur logika, nesueina, nes aš, matot, daug gyvenime veikiau visada. Ir aš turėjau patirties, jeigu žmogus gal nieko neveikia ir jis paskaito, o, atrodo stebuklas. Vat padarysiu kažkokias ten manipulacijas, machinacijas ir man čia kažkaip tai ten dievas nuleis, nežinau, lagaminą pinigų ar princesę iš dangaus, ar princą su baltu Mercedes'u. O aš daug dariau ir man būdavo kažkaip nelabai adekvatu, bet dvasiniu to pasaulyje aš nebuvau patyręs, nežinojau, todėl aš jį pasinėriau. Visiškas profanas, visiškai nieko nesupratau, dėl to aišku, nugribavau. Faktas. Todėl mąstykit savo galvą, netikėkit nekom ir manim, jo, analizuokit, lyginkit. Geriausia, nu, aš esu sukūręs savykdos ABC.lt, nueikit www.savykdos ABC.lt. Pirmoji pamokojo, ten yra 24 pamokos. Pirmoji pamoko aš pasakau, kaip įsirinkti mokytą. Ir nesakau, kad mane. Kaip įsirinkti. Ok, važiuojam toliau. Tikiuosi atsakiau. Taip, Rokas klausė, kokiu jūsų nuomonė apie Romualdą Mačiulį? O kame kontekste? O ką, nu, pavyzdžiui, kai jo sakys, ne, mes žinom tą žmogų, žinom, kad jis rašo knygas, mes žinom, kad jis milijonierius, mes žinome, kad jį taip trolina dėl to, kad atseitis nelabai nieko yra pasiekęs, bet už tą dėką knygų uždirbo. Nu ir mes tokį kelią apkalbam, ko aš nemėgstu, bet panaudoti tai kaip pavyzdį, nu kažką suprasti. O Romualdas Mačiulis, nu aš nežinau, ką pasakyti. Aš jį kaip ir taip pažįstu, taip kaip ir, taip
aš neturės reikalų, ką žinau, ką man pasakyti. Ašgi neapkalbinėjau žmonių, nežinau. Nežinau, aš nesimokinau pas jį, žinau, kad jis mokina kažką su vertybėm. Nesimokinau, nedariau kažką nieko, nežinau. Nu ką aš apkalbėsiu. Jūs žiūrėkite, kaip žmogus gyvena. Ką propaguoja, kokias vertybės, nu ten, nežinau, santykiai, šeima, pinigai, nu tiesiog, nu, analizuokit ir... Ir ką aš žinau. Žinokit, draugai, aš manau, kad galima kažkokių dalykų išmokti gal ir pas Gytirį, ir pas Staliną, ir pas Leniną. Suprantat? Aš dabar nelyginu Romualdą Mačiulį, ne, bet aš žinau, kad ir pas gerą gali gauti blogų dalykų. Pas gerą žmogų. Nu, ne taip supratai, paimi blogas savybės, ne, ir susižaloji, sakykime, ne. Ir gali pas blogą žmogų. Tai viską priklauso nuo jūsų. Mes vis norim iškirasti idealą, super knygą. Ar šitą knygą skaityti ar ne? Nu, ką žinau, ką tu iš jo suprasi? Nu, ką šiai priklausimas? Nu, ką aš vieną suprasiu iš knygos, aš kitą. Vienam kios akis dievas, ar čia įsižeidė galbūt, kad aš čia, kad nors, nežinau, aš nesakiau nieko blogo. Kažkas nekinčia jo, ne, nes gal skaitė visą supirko knygas ten už 100 eurų, nepadėjo. Sako, nesąmonė. Nu, ką žinau. Taip, okei, važiuojam toliau. Savanaudiškumas gyvenime, ką manote, ar tai padeda pasiekti geresnių rezultatų? Nu, aš manau iš viso, kad mes pirmiausia turim būti egoistai. Nu, gerai, čia reikia panardyti, žinokit, nes čia suprasit, nu, supras sudėtinga teisingai. Žiūrėkite. Ego tai ir esu aš. Ego iš lotynų aš. Todėl tie visokie šizoterikai, kai ten sako, atsisakyk savo ego, jie idiotai. Tarkim, tapo daržovė. Jeigu pasakytų, kad tavo ego yra didžiulis, bet jame yra blogų ketinimų, kėslų, norų, ten visokių dalykų, ir gerų, ir atsisakyk tų blogų, kurie žaloja žmonės, verčia žmonės daryti, ką tu nori. Jo, tarkim, manipuliuoja, apgaudinėja, taip toliau, kad pasiekti savo kažką naudos. Okei, bet jeigu jame yra ir gerų dalykų, ten tapti, ten super, turbo, būti laimingų, ten, jo, pasiekti rezultatų, bet kad būtų visi laimingi, nekenkiant kitiem, kartu. Wow, tai tas ego gali plėstis kaip pas visus, nežinau, tai miliardierius, žymių žmonės ir prezidentus, ir toliau, visam pasauliui. O taip, toks. Kaip manot, apie ką galvoja? Jumis manipuliuoja, jeigu sako, kad mes jumis rūpinamės. Jie rūpinasi savimi, bet jų tas rūpinimas savimi, tas ego, tas savanaudiškumas, į tą savanaudiškumą įeina pakeis pasaulį. Pavyzdžiui, Steve Jobsas buvo nerealus egoistas ir jį visi trolino ir ten nekentė toliau. Bet nu, su iPhone'ais vaikštot ir kitų telefonų nenorit, nu kas vaikštot. Jis egoistas buvo. Ir mano kompleksas apie egoizmą ir savanaudiškumą yra toksai kompleksas, žiūrėkit. Henry Fordas pasakė, jeigu aš klausiu žmonių, ko jie nori, jie pasakytų man greitesnio arklio. Aš neklausiau, ko jie nori, buvau egoistas savanaudis, sukūrė automobilį. Hop. Steve Jobsas tą patį sakė. Žmonės nežino, ko nori, mes turim jim duoti. Mes žinom, ko jie nori. Egoizmas totalus. Suprantat? Todėl visada yra taip. Norit būti laimingi, gilinkitės į save ir paskui iš savęs darykite kažką, o ne žiūrėkite aplinkui. Nu čia vat visi tie verslininkai, kurie niekada nieko nepasieks. Jie vis bando. Bitcoinas buvo. Visi čia prekiauja. Visi čia daro. Ten dabar, vat aš prieš 2 metus sakiau, ateis visi, dabar mokytojų gūrų bus visi, lips ant scenos kalbės, o dabar karantinas dar padėjo, dabar onlainas visi. LinkedIn'as pas mane ten 12 tūkstančių prenumeratorių. Visi ten veda, visi didžiuojasi, kokie faini skaidrės, taip toliau. Dabar kas netingi, bet kas, vaikinas, mergaitė, bet kas. Jums dabar sakau, 3 metai žmonės taip nusivils visais tais pseudo lektoriais, kurie va tokie kaip, nu, va, kaip ką jūs turėtų minį paklausdami apie Kiyosaki, kad jūs uždirbtumėte. Va tokiais nusivils, kad jūs nustosite tikėti žinių svarbą. Aš jums užsirašykit va dabar tą video, išsaugokit ir po 3 metų pažiūrėsit. Aš būsiu teisus. Nu taip yra, tokie algoritmai. Taip pasaulis keičiasi. Sakys viskas, nebetikiu niekom. Ir tada turi ateiti kažkokią tai sistemą, aš ją sukūriau, tai yra lensumas. Kad tai būtų argumentuoti, patikrinti realūs žmonės, kurie mokina perduoda savo patirtį kitiem. Tinkamais algoritmais, technikom, jo, būdais. Nes jūs dabar ką klausimus uždavinėjate, tai yra būtent pasimetimas, iš ko mokintis, ką daryti.
tokio žinio, šito žinio, citatos, frazės, tokios, nu, knygos, ten būdai, tai nu, ką daryti? Sudėtinga, sutinku. Sudėtinga. Sudėtinga. Todėl būkite egoistais, bet nekenkit kitiem ir sau. Būkit tais gerais egoistais, kurie gilinasi į save, randa geriausias savo savybės ir realizuoja jas kartu su kitais žmonėmis, kad ir jie būtų laimingi. Jeigu jūs darysite klaidą ir žiūrėsite į pasaulį, kas jam ten, ko jis nori, kaip čia, kas populiaru, madinga, nu, būsite nelaimingi visą gyvenimą. Taip, ok. Aišku, aš taip manau, bet nelinkiu to niekam, aišku. Rasa klausia, kodėl jūs galvojate, kad moteris, ieškodama savo draugų, būtinai su juo miega? Na, aš negalvoju taip, kodėl aš galvoju. Aš negalvoju, aš kaip perspėjau iš kart, kad nebūtų tokių klausimų. Rasa, aš paėmėjau jūsų klausimą kaip motyvą atsakyti šitą temą plačiau. Aš nieko nesakiau, kad jinai miega. Taip. Gediminas, labas vakaras. Turiu tokį klausimą, kodėl politika, kuri yra valstybės pamatas, mus neveda arba negoria taip, jos kaip vedate jūs mus. To, kad jų netoks tikslas. Jie nusispjauti. Žiūrėkit, mūsų vyriausybė daro minimaliai tiek, kad tauta nesukiltų ir nenušluotų jos nafik. Minimaliai. Ir aš tokį vaizdžiai matau, keliukus patvarko, kaziuko mūgės, padaro čia ta, kaip gražu, žmonės vat užsiemė, vaikšto ir sako, nu vat, matai, dėl mūsų kažką daro. Iš paskolintų pinigų, kai mano draugas Kaunietis pasakė, ant kino kaulų tai pastatyta. Vaikai atidavinės. Panat, tai čia, žiūrėkit, politikam niekada nerūpėjo tauta, ne vienoje valstybė. Pamirškit, neturėkit iliuzijos. Tiesiog yra daugiau įsivyšiusios ir tauta. Ir todėl politika, vyriausybė turi prisiderinti, nes nuvers ją, nušlos. O yra tokia, kaip Afrika, ten iš vis baisu, atėjo ten, iš patrankų, Korėjai, ne, iš patrankų sušaudė, ministrą, nu tai vat, ir mes esam kažkokio, vat, tokio vystymosi stadijoje, žemės mastu, mūsų valstybė. Gerai, geriau negu kitur, blogiau negu kitur, nu, vat kažkaip tai. Viskas priklauso nuo tautos sąmoningumo, ne nuo politikų. Taip. Ok. Artūras klausia, knyga Pasąmonės galia, ar verta nuo jos pradėti, kad patruputį transformuotis? Artūrai visi, skaitykit, domėkitės. Nes iš tikrųjų jūs visi unikalūs. Niekas nežino, kas jūs pralauš. Kas jums padės, bet dėja nieks nežino, kas jūs ten užblokuos ir pakenks. Bet esminis dalykas, kad jūs gyventumėt gyvenimą, jūs eitumėt ir toliau. Suprantat, nu, žinot, kaip būna, audra žmogus sako, vat aš 10 kartų bandžiau verslą ir nepavyko, verslą sako, negalima sukurti. Kitas sako, aš 3 kartus vedžiau, aš nevesiu. Kiti po vieną kartą, jie pasiduoda. Nėra pralaimėjusių, nėra žmonių, kuriem nepavyko. Ar suprasti, ar išmokti, ar ten, nežinau, įsimylėti, ar kažkas. Jie tiesiog liovėsi bandę. Ir todėl skaitykit tol, kol nerasi savo. Ieškokit, pažinkit, keliaukit, bandykit, keiskit veiklas, darbus, tol, kol nerasi savo. Kaip kitaip? Tai va ta žmogus, kuris nenori eiti kelių, nu, eiti gyvenimo keliu, sako, aš vat palauksiu, kada vat kažką palauksiu, nieko nedarysiu. Tikėtina, kad niekur nenuės. Tarkim, jis nenori gyventi gyvenimą, suprantu. Dainius klausia, kaip rasti greitesnį kelią link turtų? Ar svarbiausia realiai išsiskirti iš kitų, būti gamintojų, parduoti produktus dideliu mastu? Nu, matai, čia toks klausimas, matai, turtai yra, nu, čia dvi temos. Man, aš pamačiau, vienas tai yra verslas koks, jo, koks verslas, jo, tai kas yra, koks jo, modelis verslo, ne, perspektyvos, mastas, ne, kokio plėtra įmanoma, kiek yra klientų potencialių, ne, kokia yra rinka, kiek yra konkurentų, tai yra viena. Faktas, kad yra nišos verslo, nu, jo, sritis, taip gal geriau, verslo sritis, kuris yra milijardinės. Nu, imkite, išteklinės. Elektra, nafta, mediena, ten, iškasinos.
turbūt gerai pasakiau, ne, mineralai, metalai ir taip toliau, ne. Nu, trilioninės nišos, ne. Toliau yra kas? Yra kitos nišos, tai yra kas? Maistas, retailas, jo? Ten kūras, servizai, nu, tas, kas kasdien reikia. Visos nišos, kur mes naudojamas kasdien, yra trilioninės. Aš tą pasakau plačiai apie nišas, apie verslo hierarchiją, taip toliau, su kuriuo irgi jums kursą. Tam, kad nereikėtų taip atsakinėti, o kad būtų algoritmai. Verslo abc.lt. Eikite ir pažiūrėkite. Aš ten 2 mėnesius nuo A iki Z, kaip viską daryti, jo, kaip atrast savo nišą ir ten kaip daryti verslą, kaip rinkt komandą, kokias, nuo įmonių sukūrimo viską. Ir dar su 17 lietuviškų ir ne tik lietuviškų verslų realiam laike dirbu. Tai yra, duodu patarimus, ką daryti, jie ateina, kitą kartą, taip toliau, taip toliau. Ten, man atrodo, net vienas startuolis, šneku su vienu startuoliu, kuris iki šiol veikia ir uždirba pinigų žmogui. Va, investuokit į save. Norit kažkokį tai mokymą, parašykit man privačią žinutę. Nu, žinutę, kad noriu mokymą, padarysiu nuolaidą. Viskas jūsų rankose, viskas sudėta. Todėl, Dainiau, dabar apie verslą neatsakiau. Dabar kaip rasti greitesnį kelią link turtų? Ko aiškiau, žiūrėkite, draugai, nebūna taip, kad aš aiškiai noriu vidų galvoj, o negaliu sakinį pasakyti, kas yra turtas. Su kai aš galvoju, suprantu, bet kas tai yra? Tai, sakai, milijonai metus uždirbti noriu, 10 000 mėnesį. Jeigu tai kažkoks, tai, ai, 100 lemų norėčiau. Nebus, nes mūsų pasąmonė, sąmonė, logika, protas, jie yra adekvatus. Jie nėra kažkokių utopiniai, nėra pakrykę. Jie suvokia tik tai, ką gali suvokti, priimti, realiai. Ir todėl jie, todėl pastebėt, kaip, jeigu jums pasako kažką to, ko jūs nu, netikit, taip jo, tai yra jūsų protai, tai yra, jis nebandęs, nematęs to, nėra patyręs, jam tai reiškia, neegzistuoja. Tai yra utopija, tai yra fantastika. Ir jis sako, ne. Nu, kažkas jumis esu, nesąmonė, nesako. O sako, kodėl nesąmonė, gyžiak, ta žmogus turi, tą padarė, čia, ai, nu jo, bet nesąmonė. Gynybinė reakcija. Prie ko aš vedu? Prie to, kad tokia plati savoka, greitesnį kelią link turtų. Kas tai yra greitas kelias? 50 metų. Mėnesis. Kas yra turtai? Klausimas, koks turėtų būti, ne, kaip užsidirbti per metus ten 100 000. O, ane? Tai paprastai, ja? Bet kodėl tai turi būti garsinta? Kaip užsidirbti per metus 100 000? Toliau prasidėjo, ar turi investicijų, ar turi komandą, o kiek metų, o kokia patirtis. Daug klausimų galima įsiaiškinti, koks tas greitesnis kelias būtent tam žmogui, ten dar aišku ir savybės, ir patirtis, ir koks tu esi psichotipas. Pas mane savygdos ABC yra 11 testų, aš juos sukūriau. Testų, asmenybės, jums, jūs patys save testuojat, jūs suprantate, kokį jūs esat, tada jūs galite save pritaikyti. Nežinot, nu tai kaip jūs, nežinot. Ok. Remigijus klausia, ką manote apie teiginį, jeigu yra galimi pasakyti jai taip, o po to įsiaiškinti, kaip tai padaryti. Čia turbūt mano frazė yra tokia, aš taip, nežinau, aš gal kažkas irgi taip sako, bet aš sakau taip, aš sakau viskam taip, bet gal po to ne. Nu, aš taip vadovaujusi, nes iš kur aš žinau, ot, jeigu man kažkas siūlo, kažkokia idėja, nu kaip aš galiu žinot, kad ne, kodėl? Ne, galbūt tai aišku, sakys, davai prekiauti su narkotikais, nu tai aišku, kad ne, čia, nu, jokių būdų ar ten dar kokius ginklais, ne, pavyzdžiui. Bet ateina siūlo kažkokia idėja, sakau, viskas taip, panalizuojam, o po to galbūt ne. Aš viskam sakau taip. Nu, bet adekvačiai, nu, suprantat, ne, nu, nešok nuo ten, nežinau, nuo tiltų. Draugai, viskas valanda, kaip jums toks formatas? Jeigu gud, laikas, pasidalinkit, ruoškit klausimus kitam sekmadienį. Man patiko, tikiuosi jums irgi. Nepamirškit, yra mokymai pagrindiniai, esminiai, pamatiniai sukurti. Savydos ABC.lt, versas ABC.lt. Pirmin, googlinkit, ieškokit, jeigu norit, parašykit man žinutę, kad noriu mokymų, kokių ir susiderinsim. Viskas, ačiū. Gražaus vakaro. Iki.